Tai aš, kaip ir minėjau, pagal mūsų temą yra ta, daug, daug tos socioedukacinės veiklos, sociokultūrinės veiklos ir sampratų, tai viską aš sukelsiu į vieną skaidruolę, gal profesorės skaidruolės papildysim. Tai pačias sąvokas jūs rasite ten ir tada šiandieną, kadangi liko kelios minutės, jau nebeprieisiu, bet labai jums noriu parodyti, pristatyti šiandien savo tą darbą, kur, kaip pamenat, keliavau pas kiekvieną ten į tuos diskusijas ir centrus, tą medžiagą bandėm apdoroti ir irgi, kaip ir profesorė minėjo, tas pirminis tyrimas buvo 6-8 metų, kas ir buvo atspirties taškas to mano mokslinio darbo, tai čia bus toksai antras darbas, bet šiandieną norėčiau jums pristatyti patį tikslą, tai buvo mano tikslas teoriškai pagrįsti būtent jūsų tų daugiafunkcijų centrų modeliavimo galimybės, būtent kaimo vietovėse, nes vis tiek tą specifiką trupučiuką turi kitokią negu miestai. Tai gal tada iš karto prieisiu prie išvadų, gerai, ir rekomendacijų, ką pristatysiu gruodžio 19 dieną ir ką kviečiu visus, dabar buvo gal prie pendrių iš karto. Ir kviečiu tikrai atvažiuoti, kurie galėsit gruodžio 19 dieną, 11 val. Universitete, bus disertacijos pristatymas ir vieša diskusija, tai labai maloniai kviečiu, kurie galite atvykti, dalyvauti ir diskutuoti, nes laukiami ir praktikai, ir mokslininkų bendruomenė. Taip pat, kam bus įdomu, šiandieną galėsiu padalinti savo santraukas ir irgi taip pat lauksiu jūsų atsiliepimų ir gal santrauką elektroniniu būdu paplatinsiu irgi per jūsų tą grupę. Taigi, ką man pavyko, tiesiog irgi taip labai atsargiai, profesorė, tai mano labai drąsi, aš gal truputį atsargiau, kadangi man reikia disertaciją pristatyti netokiem pažengusiem profesoriam, tai, kad nesulaukti daug skaudulių ir per galvą atrenkimų, tai aš taip subtiliau su savo tam išvadom. Taigi, iš teorinių tai būtų tokios trys pirmos išvados, kad kaimo bendruomenė vis dėlto yra specifinė ir turite jūs tų išskirtinių ir socialinių kultūrinių bruožų, bei specifinių tų švietimo ir socialinių problemų, apie ką kalbėjo ir profesorė, kurių sprendimui stokojama atitinkamų paslaugų pasiūlos ir įvairovės, ką patys jaučiam ir dabar atskleidus, bendruomenių ypatumus, jų savikūros bruožus, čia mano to teoriniai daly yra daugiau, tai atskleista kaimo bendruomeniškumo bruožus, išskirti socioedukacinio proceso bruožai laikoma įvairiapusė multidisciplininė pagalba vietos žmonėms, siekiant teigiamų pokyčių ir įsitraukimo į socioedukacinės veiklas kiekvieno bendruomenės nario. Tai čia yra tokios iš teorinės dalies ir jeigu tikrai įdomu apie tą socioedukacinę veiklą, užsienio šalių patirtį, tai būtent mano toje disertacijoje yra tokį gabalą teorinės medžiagos, tai ten bus daug ir profesorės citatų iš lietuvių, tai kadangi Kaune esam, negaliu nepaminėti, profesorės Irenos Lėlygienės irgi yra labai stipri mokslininkė, kuri irgi serga jumis ir tom bendruomenėm ir socialinių darbų ir edukacija bendruomenėse. Taigi, bendruomenių centrų steigimas kaimo vietovėse turi pakankamą teisinį pagrindą, čia irgi iš teorinės gal nesakysiu. Na, užsienio šalių patirtį šiandien puikiai irgi pristatė ir profesorė tą patyrimą, tai tą irgi rasite mano disertacijoje. Dėl sampratos, tai vis dėlto daugiafunkcijo centro sampratas siejama su vieta, kurios susirenka įvairaus amžiaus skirtingo išsilavinimo įvairios visuomeninės padėties žmonės, kurioje vyksta socialinis darbas, ugdant žmonių gebėjimą efektyviai komunikuoti, pastebint ir sprendžiant individuo socializacijos problemas, bet ir sudarant asmenims sąlygas įsitraukti į socialinimo problemų sprendimą. Tai čia, kaip aš sakau, gal imsiu už pagrindą profesorės pranešimą disertacijai pristatant, nes čia tiesiog tai toks suvedimas. Na ir paskirtis irgi daugia funkcija, tai bendradarbiaujant su kitais vietoje veikiančiais paslaugų teikėjais, koordinuoti ir kompleksiškai spręsti besidubliuojančių arba trūkstamų švietimo, kultūros, sveikatos ir socialinių paslaugų problemas, šių paslaugų prieinamumo ir kokybės klausimus ir tokiu būdu mažinti tą atskirtį bei sudaryti kuo geresnės mokymosi starto galimybės vaikams, aišku, pirmiausia, užtikrinti tą formalų iki mokyklinį prieinamumą ir skatinti gyventojų visų tą reintegraciją, kad kuo mažiau būtų tuo tų bedarbystės. Na, modeliai, čia jau esate apie tai girdėję jau ir iš praeitų seminarų, tai kaip ir likę tie patys, kažko ypatingo čia nepridursiu. Na, apie trikdžius, čia irgi iš tiesų tai jūsų yra apibendrinimai diskusijų, tai nežinau ar teisingai, jeigu ne, tai paantrinsit, gal situacija jau pasikeitė, tai vis dėlto aš pažymėjau, kad pagrindiniai trikdžiai siejami su tuo, kad
siūlomos jūsų centruose paslaugos, kurios buvo įprastos teikti vis dėlto tose bendruomenėse, priimant politinius sprendimus dėl daugiafunkcijo centro kaimo vietovėse steigimo, nebuvo atlikta konkrečių regiono situacijos analizės, prognozuoti regionų demografiniai pokyčiai netitinka suplanuotų veiklų realių, vietos bendruomenės poreikių bei finansavimo galimybių. Tai čia tas pirminis steigimo etapas, koks buvo užfiksuotas, kad vis dėlto nebuvo taip, kaip ir profesorė minėjo, kaip yra užsienį, kad būtų galbūt jums 100 kartų lengviau, jeigu būtų viskas pradėję eiti nuo apačios. Na ir rekomendacijos, nežinau, ar skaityti, ar... Bet kad profesorė viską labai gražiai pakomentavo, tai mano čia tik taškai uždėti, gal tikrai persiusiu skaidruolės ir viską matysit, nes nesinori kartotis ir tokį gražų pranešimą tiesiog... Noris tik pabaigti tą profesorės gaidą. Tai akcentai sudėti ir iš tiesų čia rekomendacijos, tai kaip sako doktorantas, nelabai ką gali, tai čia yra daugiau profesorės žodžiai įvilgti. Taigi, nežinau, politikam ir strategam, ar jums gal tada gerai? Teigėjom, čia jums teigėjom. Teigėjom ir mums, nežinau, bendruomenėm. Tai vėlgi, sakau, ką ir profesorė pasakė, viešinti, kalbėti apie tai atvirai, ką darote, ką kūrėte, skatinti mobilumą, kompleksiškumą tą, inicijuoti bendruomenės įtraukti ir plėtoti infrastruktūrą, neužsidaryti, negalvoti, kad tikrai esate tik tai pavaldus vienai kažkokiai sričiai ir kad jūs biudžetininkai ir tuo turite kaip ir džiaugtis, nes yra tikrai stipri paskata ir esat tikrai stipresni nei bet kurie kiti nevyriausybininkai, bet kelių tikrai reikės ieškoti ir čia, kaip ir profesorė minėjo, gali pasitelkti ir tas universitetinės ir kitas mokslo įstaigas ir nevyriausybinės organizacijas, kas gali ateiti jums į pagalbą, nebūtinai vietoje esant, bet ir virtualiai, ar ne, ir išnaudoti tikrai visas galimybes.